žodžiu, raudonvario plento pastoviai tiesiai nuo regitros važiuojam, ten įdomus. Manau, dabar pirmas posūkis prie reguliavimo sankryžos į dešinę geros porą. Čia nesusimoviau, nes kaip rigvedai mokinaus visuomet važiuodam sekančiai sankryžai į kairę. Man pasakė, suk į dešinę, aš į kairę savo posūkį rodau, tiksliau rikiuojas. Paskui, ačiū Dievui, susivokiau, persirikiau. Baisiai ilgas ciklas. Jeigu dar prieki mašina stovi, tai gerai atsipalaidoji, nerveliai susitvarko. Thank you.
važiuojas. Taip pat kaip su mašina įsivaizduot, važiuojas, kaip aš važinėjęs. Vienu žodžiu, pastoviai malėme šitom gatvelėm, kas durniausia, kad visur 30 zona beveik, reikia neviršyti greičio pasistengti. Kokies eismas, kaip atsiranda, blemba, būtinai iš antros juostos, jeigu reikia į kairę sukti. Laiku persireikia. Nu, dabar aš klaidą padariau, turėjau. Viena gatvelė sekundės, va, iš miesto, neįvyčiai. Su tom gatvelėm, tik daugiau 30 nevažiuoti ir bus nulikiau. Vienos krypties eismą yra.